Alytaus miesto savivaldybė rado, kas suremontuo šviečiantį ženklą Alytus. Taip vadinamas hashtagas, pastatytas 2017 metais, atsiejo 14 tūkstančių eurų. Iš plastiko pagamintos raidės net laikė besikeičiančių oro sąlygų, ne kartą teko remontuoti tai vieną, tai kitą raidę. Kol reprezentacinis ženklas prarado reprezentacinę išvaizdą ir buvo išvežtas iš Rotušės aikštės. Gruodžio mėnesį remonto darbų konkursą laimėjo Alytuje registruota mažoji bendrija Žemda. Pagal sutartį su Alytaus miesto savivaldybės administracija bus pakeista plastikinių raidžių dalis, ji bus identiška buvusiai. Perdažytas metalinis pagrindas, sutvarkyta elektros instaliacija, o jei reikės ir LED apšvietimas. Skelbiama, kad darbai kainuos 7804 eurus. Šviečiantis ženklas turės būti atsparus temperatūrai. Darbams įmonė suteiks 2 metų garantiją. Kur stovės atnaujintas Alytaus ženklas, nuspręs Alytaus miesto savivaldybės komunikacijos skyrius. Redakcijos žiniomis, viena iš svarstomų vietų Alytaus dainų slėnio prieigos. Neatmetama, kad hashtagas gali grįžti į Alytaus miesto rotušės aikštę.